Šiandien jūs nudžiuginsiu makaronais su neatsivalgomu daržovių bei mėsos padažu. Brangioji, atsimeni, kai sakei, kad daržovių pjaustymas ilgas ir nuobodus darbas. Šį kartą parodysiu, kaip tai padaryti labai greitai ir paprastai. Su Zylė elektrinė pjaustiklė vos per kelias sekundes ingredientus gali supjaustyti juostelėmis, griežinėliais ar net tarkuoti bei smulkinti. Manau, kad šis prietaisas tikrai taps mano favoritu ir daugiau pjaustydama nerizikuosiu susigadinti manikiūro. Manau, kad tau patiks ne tik šis prietaisas, bet ir naujoji neprilimpančios dangos Zylė keptuvė su deimantiniu paviršiumi. O ją plauti taip lengva, kad užteks tik perbraukti vienkartiniu rankšluosčiu, nes niekas prie jos neprisvils. Mielasis, kai virtuvėje tiek nuostabių pagalbininkų, neįmanoma, kad patiekalai nepavyktų. Tikrai tai. O aš jau nekantrauju tau patiekti šiuos nepakartojamus makaronus su daržovėmis. Manau, tikrai liksi sužavėta. Ir kaip gali atsispirti tokiems ypatingiems skoniams?